Nu ką, sveiki gyvi. Šiandien gal vėl netradicinis video diskusinio tipo, kaip čia. Amerikonai sako, victim mentality įjungsiu, auka pabūsiu. Čia ne kiek auka, bet, sakykime, žmonės yra jaunimo, kurie nori pradėti šitą šitoj srity suktis ir dvejoja, ar eiti į automobilių dažymą, kėbulų remontą ar ne, ar eiti į kėbulų automobilių dažymą ar ne. Tai va tokia pateiksiu, kaip pasako, juodąją pusę. Aš daugumą ir visiems žmonėm, kurie darau mašinas, tai aš priešingai nei kiti neužkalbu akių. Aš sakau, vat yra mano Facebookas, mano Instagramai, mano darbai. Aišku, ten visgi yra nuotraukos. Aš įdedu kiek galiu savo darbo, ir kas yra mano galimybėse maksimaliai leistina, bet visada yra klaidų ir visko tikimybė, juo labiau, kai darai iš pagrindų mašiną. Ko pasiekoja, sakykime, po vakarą aš vis pradedu labiau įgilyti savo tą tokį pasiryžimą, kad aš ten neimsiu kokių ten va 90 metų, tų 85 metų BMW, Mercedesų. Aš jų paprasčiausiai neimsiu, per didelį atsakomybę. Pasiėmei apynaujų arba naujesnių mašinų, kampą sutvarkėjai, padažiai, jeigu pasėdo, ten numetei kelis eurus arba atvažiavo, supoliravai ir viskas dingsta čia. O kai mašina yra didelį, neaišku, kiek remontų jau iki tavęs turėjus, tai prasideda tos vadinamos bėdos ir atrodo su klientai žaidė atvirom kortom, bet vakar tokia situacija, žodžiu, žmogus, nu ten prasideda vos ne bazaras dėl rato varžtų sekretkės ir tai kaip paaiškėja, kad ta sekretkė vis tiek ne pas mane, o pas jį yra, nes aš net atsimenu, kad varžtai buvo absoliučiai be sekretkės, ten atsiuntė nuotraukas, sakau, pas tave matau, kad visiškai absoliučiai nauji varžtai sudėti, pas tave mašina buvo tvarkomas, sakau, taip, tu ratus dažėsi milteliniu, bet aš sudėjau su senais varžtais. Nu tai paskui po kiek laiko parašo jo, kad radau aš tą sekretkę, viskas gerai. Ir paskui dar po kokios valandos tokį šauna ale tarp kitko. Žinau, kad mašina buvo ten prieš tai yra, kaip tas sako, daugam irgi tvarkyta, irgi parašo, mašina buvo labai prastai nudažyta. Visi, ar net tie tokiam linksnį, ar daugas, ar visi iškeikė šitą ir ten, kai parodė, pamačiau, bet tipo mašiną pardaviau. Tai dabar sekantis dalykas. Man ansyk pirma mintis peršasi. Jeigu tu parduodamas pasakai, kad mašina dažyta, tu praktiškai, ypač kuo mašina senesnė, tu praktiškai nepadarysi taip, kad kažkas nesimatytų. Tas sakoma, atstatomumas yra 98-99%. Na, nebent ten jau už 20 000 tu darai darbą ir gali leisti savo ekstra papildomus dalykus, kas pakels kokybę. Tai gal dar ten kokį procentą išlauši. Tai aš visiems, kas žino ir seka mane, ir kuriem darė stambesnius darbus, aš visada pasakęs tokį dalyką. Jeigu kas, aš biskį imu didesnius pinigus, kaip tas sako, kreipėtės, aš dasivešiu tai, kas negerai. Absoliuti tyla, kažkiek laiko, jokių nuotraukų. Sakykim, ten mažum net ne mano klaida, mažum kažkuris gamintojas pradėjo su medžiaga brokint. Dėl to aš kodėl visada kiekvienam klientui atiduodamas tą mašiną, aš tai pasakau, nes gali šitam galutinę rezultatę išsirutuliot, kad tai yra kažkokios medžiagos brokas ar kažkas, o aš nežinodamas, kas ten po pusės metų darosi, labai įsikirtęs į tą medžiagą, pumpuosiu savo darbus ir visiems darysiu blogai. Tai tudė aš visada pasakau, ten gal galutiniam rezultate jau mažum aš to darbo ir neperdarysiu. Mažum ir tų pinigų netiduosiu, nes ten priklausys irgi nuo situacijos. Ar daug paėmiau, ar, kaip tas sako, minimaliai maksimaliai sumą, ar minimaliai sumą, tai jo, daug kas apspręs šituos dalykus. Bet gaunasi toks, nei nuotraukų, nei nieko, tai paskui net vakar toks demotyvacinis antausis buvo, tai keliems žmonėm parašiau,
dėl tų savo darbų, kad ten ar viskas gerai, nes nesikreipė mašinas, atidavė, tai vienas ten irgi parašė tuos, viskas tipo ledas, bet tokius minorinius, kas tikrai po dažymo išlenda, dažniausiai ir tą viską pašalino ten elementariausias dalykas, poliravimas. Nes va dabar, kaip pavyzdžiui, pas mane stovi BMW, nežinau, atrodo, va, kapotas, visą aš jį dariau, atrodo ir persmulkinu, ir ten, kur špakliuota, poroj vietų va, per apie metus laiko jis nestovi, bet gal kokie 8 mėnesiai jau pas mane stovi. Tai poroj vietų, kaip tokie po lako, kaip kokie špakliuotė, keli įdrėskimai tokie matėsi. Tai ten aš kaip suprantu, šveitimo rieskiai kažkaip neįsmulkinta, ar prašokau, ar kažkur klaidą padariau. Logiškai, aš su juo visų dirbau, bet va, kažkur ar iš skubėjimo, ar iš kažko tokie du išlindo dalykai. Net klientas, nežinau, jisai kiek žinau irgi YouTube'ą seka, jis atvažiavo, aš net neslėpiau, parodžiau, sakau, ir jeigu ten išlys, aš perdažysiu tą kapotą, bet nusimušiau lakiuko ploną sluoksnį, susipoliravau, nieko ten nesimato. Tai va tam ir yra tie tokie, tai aš biskį didesnius pinigus imu, bet tam tikras garantijas duodu, aišku, pagrįstas. O čia toks, va dabar dar sakau, aišku, tas irgi ten nieko jis man nesakė, ir nedavė suprast, kad jis pinigų nori, bet tik tai trūksta, kad pasakytų, kad pinigų jisai nori. Tai va tiem, kas svarsto imti su kėbulų darbais, turit pamastyti apie tai, kad ne visada visų lūkesčius patenkysit. Jau kažkuriam video aš ir kalbėjau, kad žmogus atvažiavęs pas mane irgi buvo seną mašiną atvaręs ir pradėjau šnekėti, kaip supratau, žmogus yra labai didelis pedantas ir pradėjau šnekėti, kad čia viską kuo pigiau ir ta prasme, bet kad atitiktų ten minimalią kokybę. Tačiau kuo ilgiau šnekėti, tuo tas žmogus pradeda šnekėti, kad vos ne gaunasi ta minimali kokybė yra maksimali. Ir tu supranti, kad tikriausiai žmogus neturi pinigų apie tai, ką svajoja, bet jis nori to svajonių remontų. Ko aš irgi realiai nelabai galiu patikrinti, nes pas mane irgi yra tam tikras dalykų, kad pavyzdžiui tas ruošimo vėjus, kaip tai sako, žiemą 2 laipsniais mažesnė temperatūra, vasarą per karštą ten jau, jeigu palygysi kokius užsienio, kurie 10 000 ima, vasarą kondicionuojama, žiemą šildoma ir visada kaip įkirsta ta pati temperatūra. Tai irgi gali būti elementarūs faktoriai. Tai va, jaunimėlis, kuris galvoja, čia ateisit ir padarysit, visada galvokit. Ir sakau, dažnai įlipu, aišku, čia su agresyviai su tų klientų nesusikirtau. Aišku, parašiau šiam, sorry, kad nepateisinau tavo lūkesčių, tikiuosi susirasi geresnį meistrą. O kad bus, te bus. Didžiausia tikimybė, kad net jeigu man tekė buvę situacijų, kai žmonės irgi nuo manęs išvažiuoja ir po 5 metų tas pats žmogus atvažiuoja su kitais automobiliais, nes ale kitur meistrai visai šūdini, bet čia yra principų reikalas, save gerbent aš bene 99% klientų nepriėmęs, išskyrus gal tie 1-2, kuris vos ne švelniai tariant atsiprašęs už savo, pavadikim, akibrokštumą, nes papuolės toks vienas, dėl ko atsiprašė ir, iš tikrųjų, tada aš jau poziciją labiau pradėjau svert, kai jis pasakė, kad pats bandė darytis, žiūrėjau ir užsienio, ir rusų YouTube'ės ir panašiai, ir pradėjo šaryt, kad čia krūva reikalų, ir tie jau, kur po manęs blogai padarė, jie jau jį perspjovė ten kokybę, kaip tas sako, 10 kartų. O sakykim, kas aš tuos jau, ką sekančius, aš už juos kokybiškiau dariau, kad tai dar daugiau reikalaujantis dalykai, nes ten žmonės net, sakau, tam tikri klientai, jie nesupranta, kad ten vos ne kai kuriuos dažus, tu kartais turi tokią žinią žinot, kad tam tikros dažų rūšys yra žiauriai nešvarios ir vieno ten 190 mikronų tinkliukų neužtenka, ten kartais reikia net 5 sietukus naudoti ir dažnai susiduria su tokiais minimaliais dalykais, kurie
net nėra internete paminėti ir kiti vien tik tai dėl to nepamini ne tai, kad nespecialiai, bet atrodo kaip natūraliai suvokiamas dalykas, o paskui atsisėdi pagalvoji, ypač tiem, kas pradeda arba yra rinkoje švieži ir šituo amatu šitą šviežiai užsiminėja, tai toks dalykas kaip žinot, kurios spalvos švarios, nešvarios, jis tikrai tokio dalyko nežinos, jisai praleis pro tą vieną kauštuvėlį, kad jame ir kalnas tų drambalų šiukšlių, jis galvos, kad tas jėtelis jau pirmas padarė savo darbą, o nusidažys, paskui laką užleis, dažuosiais nematys, o paskui ant lako bus krūva dalykų iškelta. Ir čia vėl žmogiškasis faktorius. Kartais aš tai žinodamas irgi padarau, tai vat, sakau, tai aš tam ten klientui jau tipo mašiną pardavęs, jam parodė, bet nei nuotraukų, nei nieko neturiu, tai toks akibrokštinis antausis buvo, bet sakau, aš gal kartais apsikraunu tokiais dalykais, bet sakau, porai klientų, kur stambesni cieli darbai buvo, paėmiau, parašiau, tai paskui biskį jo nurimau, pagalvojau, nu jo, galėjau galbūt medžiagą kas, bet reiškėsi, aš tiesiog per daug apsikraunu. Tai vat, turėsit, kaip tas sako, kas eisit į šitą pramonę, tam tikrais atvejais, kaip aš sakau, augyti kiauliais kūrą, nes kartais jūs žinosit, kad viską padaryt ir įdėjot save 110% ir vis tiek žmogus kažkuo nepatenkintas. Tai jeigu jūs tokį dalyką įgadys ir žinosit, kad paskui jūs net nenorit tuo 110% dirbti, bet net to 100% nepasieksit, tai tada gal darbas ne jum, nes man po tokių dalykų, tai sakau, dingsta pirmas dalykas demotyvacija šitų senų mašinų kėlimui, ypač už tokius pinigus ir paskui dingsta noras paprasčiausiai tą 110% dėti. Atrodo, įdėk 100, kas priklauso, o kai bus, tai bus. Nes vis tiek to 10%, ką tu įdėsi daugiau nei kiti, didelė tikimybė, kad ypač nesuprantantis klientas, ką pabrėšiu, jis to neįvertys, nesupras ir jis ten neatskirs. Tai toks tada tik tai lieka vienintelis dalykas, palik tą klientą įsidilgyti, kaip sako, užpakalį su kitais, kurie įdeda, sakykime, 70% savęs ir tas sakymas gerai bus ir paskui supras, kad čia nėra iš gamyklos tik išvažiavusi lygis kardan, kurios užleido gruntą ir uždažė. Čia yra jau automobilio kėlimas N krūva įtakojančių faktorių. Tai va, viskį, kaip tas sako, paverkšlenau, bet iš tikrųjų neverkšlenimas, aišku, aš ten sureagavau, tai, sakykime, toks viskį, sakau, antausis, nes visada aš noriu bent jau žinot savo klaidas, kur padariau, kad sekančiam klientui būtų geriau. Tai, va, šiam video tiek, dėkui, peace out.